Ir tik pradedam kurti vizualizaciją, atrodo, kad viskas eisis kaip prisviesta. O situacija tokia, viskas eina prisviesta, tai va pirmas 5 minutės, kol pasileidžiam programinį įrangą, ir dar prasideda niuansai. Ir vienas didelis niuansas, kurį mes galim labai išskirti, tai yra apšvietimas. Ir pradėję daryti apšvietimą, pasiėmam bet kokią apšvietimo šaltinį, kaip dauguma daro, dedam vieną, dedam antrą, dedam trečią, spaudžiam render, kažkodėl rezultatas visiškai ne toks, kokio tikėjomės. Iš kitos pusės, kaip mes galėjom tikėtis tokio rezultato, jeigu realiai sudėjom tiesiog atsitiktinius apšvietimo šaltinius. Pirminis procesas, kurį greičiausiai ir dažniausiai yra praleidžiamas, tai yra tiesiog klei renderis. Nežinau, ar tą ką galėtų apie klei renderį, bet tai yra tiesiog baltas renderis, kurie beje dauguma dar galvoja, kad ten tiesiog dėl grožio vien tik, beje, pakankamai stiliovai atrodo. Ir esmė yra, kad tas baltas renderis, jis nėra šiai baltas renderis. Naudojant klei renderį, galime skirti pagrindinius dalykus, kokią naudą jis mums sukuria. O nauda yra iš tikrųjų labai didelė. Tai pradėkime nuo to, kad mes pamatome projekto detalumą, jeigu naudojame Ambient Occlusion. Naudojant klei renderį, mes galime pamatyti tikrasias spalvas apšvietimo. Tai reiškia, jeigu apšvietimas turės šiltos spalvos, šiek tiek oranžinės spalvos, arba šiek tiek mėlynos šaltos spalvos, mes matysime, dėl ko medžiagos taip atrodo, kaip atrodo. Tai kaip pavyzdys, turite baltą kambarį arba baltą eksterjerą, kuris tapo kažkodėl nebe baltas ir tapo melsvas. Ir jisai melsvas ne dėl to, kad medžiaga bloga, o dėl to, kad apšvietimas yra melsvas. Ir jeigu turim teisingą darbo eigą, mes galim kiekvieną apšvietimo šaltinį pasitikrinti, dėl ko ta medžiaga tapo tokia, kokia tapo. Su klei renderiu mes pamatome baltos spalvos balansą, patikslinimui, kad žinotume, kad balti objektai yra balti. O ne geltoni, ne žali, nes jeigu baltas spalvą pasirinkom, mes norim turėti baltą spalvą. Su klei renderiu mes matome kameros kampus. Kadangi tų kamerų dažniausiai būna daugiau negu viena, tai mes iš anksto galime susižiūrėti, ar kompozicija nutiks. Tai realiai, praėjus visus šituos žingsnius, net nedaėjus iki medžiagų, renderio nustatymų ir visai kitų dalykų, mes galim susitvarkyti labai labai daug.